Pirmosios rungtynės sezono atidarymas yra Ukmergėje ir šiandien Ukmergės Olimpas susitinka su Vilniaus krepšinio centro komanda. Sezone regionų krepšinio lygoje tai yra ir Plungės Olimpas su tuo legendiniu pavadinimu ir taip pat sezono pradžios. Dabar prasidėjus sezonui situacija galbūt gali būti dar kitokia, nes komanda aikštėje yra 11 numeris Davidas Kaubaris. Tai vyresni. Dabar labai gražiai buvo ataka ir blokas. Ir privertė prasižengti varžovą ir dabar suteikė komandai ekstra šansą ir atliko rezultatyvų perdavimą. Tikrai gerai skirsto kamuolius varžovus pražangą ir neleistų surengti greitos atakos. Šiaip Olimpas turi dar tų pražangų rezervą. Rogačiovas paskutinioji ataka šiame kėlinyje. Rogačiovas ir pabando pabaigti šią ataką. Pataiko. Kalbant apskritai apie regionų krepšinio lygą, tokia turbūt nebloga. Saulis, tai yra Vilniaus krepšinio centro žaidėjas. Kaip, ponė Pilipauskai, manote, jūs buvo ten ir iš karto sujudimas po 3 taškų, kuriuos pelnė Rokas Janickas. Dabar dar ir greita ataka ir Saulis atakavo nuo baudų metimų linijos. Pirmąją baudą pataikė, antrąją prametė, bet ekstra šansas Žmogijos. Prie 3 taškų zonos čia Rokas Janickas dabar pataiko iš 3 taškų zonos, 56-38. Manosi, kad šiuose rungtynėse tiesiog pajėgesnė komanda. Tai be abejo, treneris tikrai labai patyręs ir ypač pasitikėjęs. Kamuolys į žaidimą. Perdavimus ir koks blokas. Labai gražus epizodas. Skirtųjų Tyliui, kuris 13 taškų surinko. Ir Janickas pelnė šiandien 13 taškų. 8 sekundės buvo likusios. Rezultatas 77-50.